Labą dieną. Tai gegužės 28 dieną kviečiu visus į konferenciją, kurioje kalbėsime pensijų investavimo ir visomis kitomis temomis, kaip valdyti savo finansus. Tai mano noras ir tikslas jums bus papasakoti, kodėl verta dalyvauti antros pakopos pensijų fonduose, kokius privalumus turi trečios pakopos pensijų fondai, kaip balansuoti, kaip papildyti vieną kitą šitas paslaugas ir išnaudoti jų privalumus. Tai tikrai kviečiu ir laukiu visus ir atsakysiu į jūsų rūpimus klausimus ir galėsime kartu padiskutuoti ir išsiaiškinti visus dalykus, kurių iki šiol galbūt ir nežinome.